Labas vakaras iš Gargždų miesto stadiono. OptiBet lygoje septintasis turas, paskutiniosios septintojo turo rungtynės Žemaitijoje. Prasidės visai netrukus Gargždų banga prieš Alytaus Dainavą. Ta komandoje ir tam keletos palamojus toliau žaidėjų Vežiavičius, baudos aikštelėje, smūgis nepasėkmingiausias. Perdėjimas į priekį savo tevinainiui Pavlikui. Ir Jurijus į baudos aikštelę, ten prisimena tą sezoną, puikiai supranta, kad vienas vartininkas ten buvo pastatytas lygtis už šaudymą, kaip žaidė Jošikava ir įvartis, Skirmantas Rakauskas 1-0. Gargždų banga muša ketvirtą į savo sezono įvartį. Šoho Jošikava rungtynės pradeda puikiai aktyvus. Baitis atlieka perdavimą galvą, Robertas Vežiavičius, keliamas kamuolys, Jošikavo, geras šansas. Ataką gali pratesti svečiai, gražus žaidimas, smūgis. Pavlikas, perdavimas pažemė, Skirmantas Rakauskas nepasistabdė kamuolį. Karolis Urbaitis, Robertas Vežiavičius jau baudos aikštelėje prieš Zelmonį. Perdavimas, Matijuška kamuolio neužfiksavo. Komisas su kruatais leista jam nuomos pagrindais atvykti į Dainavą. Greita bangos ataka, Simonas Urbys. Pats atlieka smūgį. Pakankamai ramiai prasidėjęs antrasis kėlinys. Vežiavičius. Pats atlieka smūgį, viskas padaryta techniškai. Vežiavičius. Šokdina Robertas Varžovą su Aksionovu. Kaip greitai įžaistas kamuolys. Holubickas. Smūgis pažemė. Jis kapitonas į priekį, Venskus. Blogai prisistabdytas kamuolys, smūgis ir 2-0, Ignas Venskus. Pastarasis pakeitė Skirmantą Rakauską. Ir tiek Skirmantas, tiek dabar Ignas Venskus jau skambina virtualiai savo bičiuliams ir draugams. Kinas Čiamba sužaidė techniškai, ilgas perdavimas. Amuličius atakuoja pats Banevičius, tas kamuolys, Sanagovas, čia Terzi, į baudos aikštelę, buvo pasiektas kamuolys, vėliau į vartų konstrukciją. Taip bando atlikti Dainava, baigėsi klaidelėmis. Venskus, krūva greičio, vartai tušti, oi, kamuolys prarieda. Urbys, daug kibų šiandien įsidėjo, paliko aikštėje. Tarsi savo įvarčiais irgi nusipelnęs. Vienas kamuolys pataiko į Oskaro Lukošiūną. Baigėsi mačas. Gargždų banga švenčia savo pirmąją pergalę šiame OptiBet lygos sezone. 2-0 yra galutinis rezultatas.